katedroje yra vykdomos dviejų krypčių grupių studijų programos. Informacijos technologijų studijų krypčiai priklauso kompiuterių tinklo administravimo ir informacinių finansų sistemų studijų programos, o inžinierijos krypčių grupiai elektros inžinierijos automatinis valdymas ir elektronikos inžinierijos infotronika. Šita nauja studijų programa infotronika buvo sukurta grindžiant specialisto kompetencijas tiek informacijos komunikacijos technologijos specialisto žiniomis gebėjimais, tiek ir elektronikos srities problematika ir kompetencijų. Taigi, sukūrę šitą naują studijų programą, galėjom atnaujinti tiek anksčiau teikiamų studijų programų turinį ir orientuojamės tiek studijose, tiek ir dėstytojų tyriminėje veikloje ir studentų praktinėje eksperimentinėje veikloje į daiktų interneto problemas. Ir tokias sistemas, valdymo sistemas, kurios grįstos mobilių įrenginių technologiją. Koleginės studijos yra orientuotos į praktinį mokslo žinių pritaikymą ir pats studijų planas yra grindžiamas praktikomis, praktiniu tiesiog tokių gebėjimų lavinimu išorės praktikose įmonėse ir kompanijose. Taigi baigiamųjų darbų tematiką randame įvairiais būdais. Arba studentai atranda, jiems pasiūlo praktikos vietoje inžinierinę problemą, arba dėstytojai atlikdami tyriamąją veiklą suformuluoja užduotį analitinę problemą sprendimo. Mes įbaigiamųjų darbų kvalifikavimo komisiją kviečiame socialinius partnerius iš verslo įmonių ir iš tiesų jie susidomi studentų projektais, pasiūlo naują tematiką, užmėskam tokius ryšius tolimesniai projektiniai eksperimentiniai veiklai. Permita, tai yra vykdo programą, kur mes galime aplikuoti su savo siūlymais. Tokiems temas sprendimus pasiūlome ir per šitą programą verslas susidomi ir teikia užsakymus.